praeitą posėdį mums nelabai pavyko išsiaiškinti, ko kas nori, bet šiandien klausydamas ypatingai supratau, kad mes kalbame visai ne apie tuos dalykus. Susidaro įspūdis, aš gerbdamas advokatą, kurį jūs pasamdėt, aš norėčiau dar 10 pasamdyti, bet užduotis jam suformuota ne ta. Nei mano, nei jūsų, mes dar 10 galim paklausti advokatų. Aš nesuprantu, kodėl jūs norit mane įtraukti į tokį, sakykime, susitarimą neoficialų, į nusikaltimą, kad mes turėtume pasipriešinti valstybės kontrolė ir CPVA išvadom. Neteisingai pasakyta, kad mes norim nutraukti. Dėl dėjybų, 2009 prieš metus pavasarį yra tas bus gautas raštas iš savivaldybės kvietimas derėti, kai dar nebuvo gauta žemė. Jūs to nežinote, turbūt, bet mes nėjom derėtis, todėl kad nežinom, ką derėtis, kadangi neaišku, ką vyriausybė perduos ir kokią formą perduos. Natūralu, biškiai yra, mastai, kam kalbės už čia, kam gaišlai. Gavų žemę, mes priėmėm tą pasiūlymą, derėtis pagal faktą tą, ką gavo savivaldybė. Ir mes ne ekonominė krizė čia kreiai, ką nors keičia. Mes pasiūlėm objektyviai, realiai, kaip galima sutvarkyti tą sutartį, kadangi atsirado tam tikri pakeitimai, kuriuos iššaukė vyriausybė. Perdavo žemės ir plius jau buvo nekartą įspėjimas, kuris buvo atsiųstas iš valstybės kontrolės. Tai aš nesuprantu, kodėl mes turėtume spjauti valstybės kontroliai, CPVA išvadom ir, sakykime, ir po to turės problemų, nemalonumų. Jeigu mes būtume sutikę arba kitaip apvertę, tai ko gero būtų kitaip. Tai toks man susidaro įspūdis, kad jeigu mes sutikom, tai tada blogai, jeigu būtume nesutikę su tom išvadom, tada būtų kitaip. Tai šitos negaliu suvokti, bet aš negaliu eiti į neoficialų arba prašyti jūsų, uždėkim visiškai slaptai, ką susitarsim, neduokim jokių atsakymų valstybės kontroliai, neduokime atsakymų CPVA, nekreipkime į tas valstybinės kontroliuojančias organizacijas jokio dėmesio, eina jos, žinot kur, ką, žiūrėkim, kas bus, bet tada gal prieš tai sudėkim po 100 000 biudžetą. Ir pasižiūrim, kad gal. Aš sutikau dėl to eiti į derybas ir mes davėm savo pasiūlymus labai nieko nekoreguodami, bet kadangi buvo užklausta gauta išvadas. Buvo užklausta ne mūsų iniciatyva, administracijos iniciatyva. Užklausta, ar galima daryti protingus pasiūlymus, nieko nepažeidžiant, bet atitinkamai. Bet buvo gautas. Taip pat.